Tai labą dieną ir vėl esame vis dar prie pat Skrolsviko. Darysim žvejybą. Nusiteikite pačiam prasčiausiai žvejybos video, nes tikrai nefilmuosiu čia pusę valandos, kaip aš gaudau. Jeigu pagausiu, tai ir parodysiu. O procesas toksai. Aš visą laiką pradžiai dedu pilkeriuką be kablio, prasimėtau ir išsiaiškinu, kas per situaciją su dugnu ir kokie giliai. Tada varau su kabliuku. Prasimėčiau, tai situacija čia nieko gero. Gylio visiškai nėra, pilkeriukas 40 gramų nuskęsta per kokias 6-7 sekundės, tas yra mažai. Nes kad pasiekti reikiamą gylį ten, kur būtų žuvies, tai reikia, kad pilkeris skęstų kokias 20-30 sekundžių, kartais net ir 40. Nieko nepagavau, kaltinu orą, mėnulio fazę, vandens lygį ir tai, kad graibštą buvau pasiruošęs. Čia tokia vietelė. Norvegija tom ir yra labai faina, nes nereikia važiuoti jokius kempingus. Kiekvieną nakvynę susirandi tokią unikalią vietą ir būni visiškai vienas unikalioj gamtoj. Ir dabar čia yra toksai rūkas. Debesis ar kas. Toks tirštas debesis. Labai tirštas. Tai va šitaip mes vakarojam, varom pamiegot, už porą sekundžių keliamės ir važiuojam į kitus nuotykius. Pusryčiaujam, išmiegojam tiek valandų, kad valandas galima būtų įrašyti 2 skaičiais, tai to dar nėra buvę šioj kelioniai. Bet labai gerai, nes jau vakar jau biški tokie pavargę jautėmės, jau nebeužteko to miego. Normaliai prasimiegojom. Dabar gausis vėl minimas. Šiandien reikia nuvažiuoti dabar mum iki naujo objekto 250 km. O po to dar reikės važiuoti iki nakvynės, tai šiandien bus kokie 350 km važiuoti. Vidutinis greitis apie 50, tai šiandien turėsim apie 7 valandas važiavimą. Varėm pakeliui į Kiwi Mini Pris maisto prekių parduotuvę. Žodžiu, mums prireikė bulvių, sugalvojom, kad norim bulvių pasikepti. O vienas toksai maišiukas 5 eurai. Tai mes imam 2 bulvių maišiukus. Žodžiu, keli kilogramai bulvių 10 eurų. Čia yra tokias mėsytės. Čia, žodžiu, viskas, čia kas padėta, viskas yra po 5 eurus, išpardavimas yra, akcija. Čia va tokios liekanos 5 eurai, saliamio pakelis 5 eurai, sumuštinių batonas 6 eurai, kažkoks bandelė 3 eurai. Ai, ką čia dabar tam akcijiniam skyriui vaikščiot varom, pasižiūrėsim kur nors ne akcijinių prekių. O jei rimtai, tai tikrai nėra viskas čia taip labai baisiai. Čia va visokie šaldyti šudukai. Kaip čia yra kaina 29, tai reikia nubraukti vieną skaičiuką, tai čia gaunasi 3 eurai. Ten ta krona yra maždaug 1/10 lyginant su eurų, tai va pavyzdžiui 2 kg vištos gabaliuko, 18 eurų. Kiaušinių pakelis po pitaką, bet čia yra 12 kiaušinių. Man atrodo, pas mus Lietuvoje būna 10 kiaušinių, o čia 12, tai po 2 daugiau, bet 5 euriukai už kiaušinių dėžę.
Mes tai atsivežėm iš Lietuvos 2 dėžės kiaušinių. Nedurni esam, taigi 5 litrai vandens bambalys, 3,9 kronos. O tipo, paprastas vanduo, euras kem, euras pem. 1,5 euro už vandens butelį. Anais metais mes, kai buvom, tai vanduo kainavo virš 2 eurų, bet čia priklauso nuo parduotuvės. Dar šita parduotuvė čia yra Bardufos tokiam mieste. Jis yra gan didelis miestas. Jeigu nuvažiuot dar šiauriau ir į visokius kaimus, tai kaimuose viskas būna dar brangiau. Mūsų mėgstamiausias alus yra Isbjorn. Isbjorn norvegiškai reiškia balta meška. Ir Isbjornas kainuoja 3 euriukai už vieną skardinę. Pomidorai, tomater, 6 eurai. Pasiėmėm porą maišiukų bulvių, 2 skardinės salaus, šuns kasniukų ir 1 bandelę. Sumokėjom 24 javrus. Fainai čia jie gyvena, tokie vaizdai pro langą, tiesiog kivi mini prise. Kaip ir esam mes dabar mašinų aikšteliai tos parduotuvės. Ir čia mes dabar susiduriam su kemperio privalumu ir minusu viename. Yra paradoksas. Noriu pasinaudoti šią patalpą, bet negaliu atsidaryti lango. Dėl to, kad esam mašinų aikšteliai tiesiog. Tai susumuojant, bulvių nusipirkom, miną padėjom, važiuojam toliau. Kurį laiką pabūsim dabar atidarytais langais išvažiuojant. Ne tam, kad kokį Norvegą nuguldyti, bet kad mes patys nenuoluptume čia. Minusas, kai negali tą langą prasivert, Ką tik nusukom nuo kelio į tokį labai nežymų nusukimą. Ir tokių nusukimų šiaip siūlau jums visiems pasiieškoti, jeigu keliausit į Norvegiją. Tą maršrutą, kurį važiuosit, prasižiūrėkit per Google Mapsus ar kažką ir ieškokit seno kelio. Kur būdavo senas kelias, norvegai padarydavo naują kelią, o seną kelią tokį vingiuotą, kalnų keliukais einantį palikdavo užmaršti ir jie yra nepažymėti ir jais galima važiuoti. Ir ten labai dažnai dar galima rasti labai gerų nakvynės vietų. Kelio būklė tai tokia tikrai ne kažin ką. Greitis mūsų apie 20 km, bet važiuojam toliau, pažiūrim, ką čia gero rasim. Einam, parodysiu, kokį laivheką radom. Esam tokioj vietoj. Čia taip stovi mūsų mašiniukas. Gerai, gal per kamerą čia labai įspūdingai netrodo, bet esmė ta, kad čia yra tas senasis kelias. Čia per savaitę laiko garantuoju niekas nevažiuos ir tokių vietų Norvegijoje yra pilna. Puikiai vieta nakvyniai. Justai. Tęsiam toliau kelionę tuo pačiu keliu ir turim tokį rezultatą. O rezimuojant, tai Norvegijoje keliaujant su kemperiu, nakvot kempinge, tai yra didžiausia nesąmonė, ką žmogus gali padaryti. Beveik atvažiavom, važiuojam kažkur gilyn į tą slėnį. Tuoj pamatysim, ką ten rasim. Artėjam prie posūkio, kur mums čia reikia pasukti dešinę, į kairę, atsiprašau. Ir čia yra pašto dėžė. Ir čia mus pasitinkla ženklas privatus kelias 812. Tai ką mes darom, aišku, juo važiuojam,
O jeigu kažkas prisikabins, apsimėsim durniais. Daugiau tredalų buvo, nei kad situacija iš tikro pasirodė verta savęs. Taip vat pasiparkavom. Nu, tokia vat viečikę radom. Čia vat yra mūsų kelias. Čia gal nesimato, bet čia tokia yra vėžė. Viena ir yra antra. Kažkas važiavo su keturračiu, o pati vietovė vadinasi Gruvefjell. Gruvė norvegiškai reiškia kasyklą turbūt, ar karjerą, ar kažką tokio, man atrodo. O feld kažką irgi reiškia, bet nežinau ką, gal vietovė tipo. Nu, bet kol kas pagal ženklą suprantam, kad einam turbūt kasyklą kažkokią. Tokios liktai vėžės, liktai kelis, liktai kažkas yra. Čia dabar pas mus yra diena. Nu, tipo vakaras apie 6 valandą, bet dar saulė gerai kaitina. Tai su uodai situacija nėra bloga. Kai nusileis saulė, tai čia pizė bus. Tai kaip ir sakiau, Norvegija yra belė kokio dydžio šalis. Yra belė kiek nesuvokiamas kiekis miškų, kalnų, patekti niekur neįmanoma. Čia irgi tokia biški gana tokia vieta, sakyčiau. Bet kažkas kažkada sugalvojo, kad vat kasam skylę kalne, vat būtent čia. Nardai, a tavęs nekanda vabalai. Jo, tą nusikrapštyk. Einu. Nu, žemėlapį čia tipo pažymėta kaip tunelis. Tai panašu, kad tunelis ir bus čia kažkoks. Eik tu savo. Kai geras. Skylė tiesiai į kalną. Eik tu savo. Kai gerumo vieta. Pavojaus ženklai visą laiką geras ženklas, man patinka. Vėsuma dabar tokia pareina iš tenai. Kitas įėjimas. Užsemtas jisai yra. Ir yra medinės konstrukcijos. Dydžio kokio. Ten viršui skylė. Ten galėtum eit ir įkrist. Šaknis medžių šviečia. Einam tolyn. Šiaip šitas jisai toksai griūvantis biški yra. Tai ganėtinai pavojingas galbūt, bet galbūt mes tos griūties jokios čia neišprovokuosim. Nu va, ir toliau jisai jau bus apsemtas, gaila. Toli turbūt šituo mes nenueisim. Aišku, mes turim atsivežę botus. Spėkit, ar kažkas pagalvojo pasimti juos į čia. Taip, jie likę yra mašinai. Ir čia, jeigu turėtume guminius, galėtume tenai eit ir eit ir eit. Jau vieną koją šlapia. Čia gal kažkaip pamės. Per šitą pereit. Geležinkelio vėžė.
Matosi senas geležinkelis ėjo. Ir čia. Ir čia kažkur yra užsisukimas. Tai dabar situacija su buvusiam kasyklom yra tokia, kad nežinant, ar ją saugu eit ar nesaugu eit ir nesuprantant, tai yra geriau nelyst. Nes šitas šachtas, jie kai darydavo, ta prasme, jie darydavo iš tikro šachtas. Eina geležinkelis ir stačiai į apačią skylė 50 metrų. Ir jos būdavo perdengtos su medžiu. Šiai dienai tas medis gali būti supuvęs ir landžiojant po senas kasyklas yra labai didelė tikimybė, kad galima įkristi tą šachtą. O jūs ten be pavyšnės, gali eiti iki ten giliau, kažkur paeiti, iki tengi nieko nėra. Nu tai nežinau, gal ir galėjau, gal ir negalėjau. Aš kaip ir sakau, su kasyklom aš patirties daug neturiu. Vietiniai urbekseriai, jie patys nelenda. Jie į daug kur nelenda šitų šachtų, nes sako, kad yra pavojinga. Nu tai ir viskas, nu tai reikia pratingumu vadovautis. Varom tolyn keliuku į viršų. Turėtų būti dar viena kasykla. Nu ir prieinam čia dar kažką. Taubanenansesion. Neįsivaizduoju, ką čia reiškia. Bet matyt, kažką čia bandė kažkokį turizmą gal norvegai, nu, tipo, pažymėjo ar ką. Tik, kad niekas čia nevažiuoja, turbūt niekam neįdomu, tai taip ir tie ženklai tokie lieka numirt. Jo, tai čia vat buvo ta antroji. Bet jinai čia panašu, kad neišlikus yra jau. Manyčiau, šitus dalykus kasdavo. Čia turbūt geležies rūda, manyčiau. Tiesiog geležies kasykla. Jo, ir čia yra visiškai užvirti. Tai į šitą jau nepateksim. Nu tai va, tokia ta kasykla. Patys pamatėt tą patį, ką ir mes pamatėm. Mums tai labai patiko čia. Va, o mes leidžiamės iš šito mašalų irštvas į apačią, šokam į mašiną ir važiuojam į vietą, kur, manyčiau, šiandien vakare ir rytoj ryte galima bus patraukti menkių. Upės vagoje skanaujame silkę. O, ant kelnių viskas. O, tai gerai. Nu, o tau nordai neduoda niekas silkės. Ne. Čia mano nemniukas. Galvoju ant projekto paimti. Toks neblogas, man patinka retro panelė, tokį viską. Va yra užstrigęs. Reiktų pasiremontuoti. Čia biški. Didžiausia problema tai, kad biški užsemtas yra. Gal imti, galvoju. Nes Volvo Penta yra koja. Yra motoras. Irgi tik tai triumai išsipompuoti ir viskas. Va. Man atrodo, tie Volvo Penta neblogi visai skaitosi. Tai... Nu, aš dar pasišnekėsiu su žmogumi. Jeigu su traliuko atiduoda, tai paims. Čia va, tiesiog prie konteinerių padėtas. Tai kaip ir minėjau, čia yra vienas iš tų kelių, kur norvegai padaro naują kelią ir senas lieka užmaršty. Mes dabar čia vat apsistojam nakčiai. Reikia peržengti turėklą ir čia yra toks akmenėlis. Tai dabar apie tą žymėją žvejybą Norvegijai, kad ten apstu, ten žuvų, taip toliau. Tai nuo kranto šūdą ką pagausi. Šiaip nuo kranto ten pagausi, ten žuvytės, nu, gali gerų pagauti, bet pagrinde ten visą tą žvejybą vyksta jūrai.
nes visas žuvis yra gylyje. Tai apie žvejybą šį kartą tiek bus. Tai tiek, va, reikalų priveikėm šiandien. Varom dabar pamiegosim, tuoj keliamės ir važiuojam į sekančius nuotykius. Nu tai labas rytas. Apie žvejybą, manau, nesiplėsiu. Varysim šiandien į kitą žvejybos vietą, o po to varysim į Sulitjelmą. Tokios vario berods kasyklos. Pačios seniausios tipo Norvegijai, pačios didžiausios. Na, spėkit, kas bus. Čia tokia viečikė yra, visai šalia kelio. Mašiną taip pasilikt. Vieną mašiną telpa pasilikt. Čia yra toks tiltas. Labai gera viečikė. Nusileidžiam į apačią ir ten rytais ir vakarais, kai mes sustojam, tai būna žemas vanduo. Nu, realiai per žemą vandenį šūdas yra žvejot. Geriausia žvejot, kada būna srovė, tai tą žuvį neša iš vienos pusės į kitą pusę, nešioja pastoviai. Ir dar reikia, kad būtų susiaurėjimas kažkoks, kad didelė vandens masė eitų, nu, didesnė srovė būtų. Tai čia yra būtent tas. Ir čia bus 100% menkė. Nordai, nu. Sugadinai tokį kadrą. Aš norėjau nufilmuoti šitą gyvūnėlį. Kaip kvepia! Čia yra žiauriai geras gylis. Apie 30 metrų galima užmesti. Tokiam giliai jau laikosi menkė. Ir čia vos ne vertikaliai žemyn nueina. Tai labai gerai. Tai apie žvejybą tiek. Nu, lendam į vidų. Kai dydžio.